Nu, artėja 16 valanda ir artėja miestelis, kuriame mes šiandien nakvosim. Einu dabar, Eglė va priekį. Sakė, aš pasiklausysiu muzikos. Va, čia žinai, tai va, kažkaip. Nu, žingsniuojam, neskubėtume mes visi, žinai, abu einam. Šitą kelią tikrai neskubam ir ką išmokom, tai jo, neskubėti pirmiausia, nes kelias jisai pasivys visada. Turėsime mes jo dalį. Ta, kurį veiksime, yra pagal tą, kiek ten etapai yra, tai mums yra įkandami. Pagal ištvermę, pagal sudėtingumą, bus sudėtingiau, aišku, kada žiūrėsim, bet dabar tai va. O šiandien tai nuo pat ryto vis gerėjo ir gerėjo oras ir dabar jau yra giedras dangus su debesėliais tokiais tikrai kaip Lietuvoj ir kraštovaizdis kaip Lietuvoj. Praėjome Runkelių laukus, tarsi su Suvalkijai kažkur tai būtume. Kukurūzų laukai, nusiskyniau vieną kukurūzą, pažiūrėsim, kaip mes su juo ką darysime. Jo, tai va, tai mokomės kuprinės nešiuoti, nes kai nesusilenkęs ir ją tempi va taip ant kupros, tai pradeda kupras skaudėti labai. O kai neišsitiesęs ir pakabini ant pečių, ten kažkur užpakalį remiasi ir geriau tada jai. Ir nugarą neskauda, tada, žinai. Bet čia yra įprotis, tiesiog laikysena, būti nesusikūprinus. Nesusikūprinus, tai visai fainai. Jo, šiandien buvo įdomu tai, kad praėjome iš tikrųjų kelis gražius miestelius ir vis niekur neskubėjome. Pirmam miestelį užtikam barmeną su peiliu galvoj. Daugiau manau, kad mes gal ir nieko nepamatysime tokio. Čia nėra tokio siautėjimo, manau. Kokia tai, nebent kokiam klube. O mes būsim mažam miestelį. Ir eisim į Donatyvą. Tai va, tai taip ir bus neblogai gal mums. Ketiname čia įsikepti ką nors, ar kiaušininę kokią. Randam vis kažkokiu būdu tą maistą, žinai, susigysius. Nes šiaip taip maistą pirkti pas jūs gatavą, tai gana brangiai įsigaunasi čia. Jūs moki po 15 eurų už vakarienę ar pietus. O 15 eurų tai gali normaliai prisipirkti maisto tiek, kad nesuvalgysi. Reikia virtuvės, aišku, čia. Nes čia tos virtuvės tai kaip kokia pasitaiko. Vakar buvo gera. Užvakar buvo gera. Vakar mus maitino už pinigus, neleido virtuvė daryti. Tai, kaip kada kur. Tai va, kas šitam kamino dar, žinot, istorijas, kurias žmonės pasakoja. Visokiausiai čia tokių keistų istorijų būna, kaip jie išėjo, iš kur jie atėjo, kur jie eina. Kad ten 2,5 mėnesio keliauja ir šiandien jau 800 km nueita ir jam, žinai, 3/4 žinai, kelio, o dar liko iki Santiago dar nueiti. Nes eina iš Prancūzijos, daug kas iš Prancūzijos eina tiesiai iš savo miestelio. Va. Kaip nekeista, labai daug yra prancūzų ir daug yra iš kitų kontinentų. Iš Tailando, iš Kanados, iš Amerikos, iš Brazilijos buvo. Tai va tokių žmonių tai labai yra iš tikrųjų ir keista, ir suprantama, žinai. Žmonės net iš kitų pasaulio. Aš tai sunkiai įsivaizduoju save
kur nors keliaujant į kokią Meksiką nueiti tokį panašų kelią. Ar į kokią Braziliją. Nors čia jau būtų sportas. Gal. Nežinau, jie ko eina. Jo, matėm vieną australų porą, kuri, kaip tam filme kelias nešasi pelenas kažkieno tai ten iš Fistero. Ir tokių, kurie prisigeria albergėse. Vakar buvo girtas. Visą vakarą amerikonas kažką jis ten toj albergė, toj restorano salėje kažką aiškino moterims, toks jisai kietas jis yra. Nu, jos mandagiai sėdėjo, klausėsi, nežinau, štai. Mes atsistojom ir išėjom, štai. Tokie va dalykai. Visokių čia yra žmonių. Bet šiaip tai vat, ką mes su Egle turime, tai turim tą kelią, kurį tikrai nueisim. Manau, kad tikrai nueisim. Eglės jau kojos yra tik pasveikusios. Jis sakė, tu neįsivaizduoji, kaip yra gerai, kaip kojos sveikos. Sakau, žinau tokį anekdotą, kad kodėl negrai kojas į akmenis daužo. Nu, Afrikoje. Todėl, kad kaifas kaip pasveiksta. Žinai, jeigu tu nori patirti visą kaifą, tu turi susižaloti. Ir tada suprasi, kaip pasveikęs, tu jau gerai jautiesi. Žinai. Nes taip tai gerai jaustis yra gerai jaustis, bet pasveikus gerai jaustis yra dar geriau. Nu gerai, aš čia filosofuoti pradėjau. Einu, jau liko tabukai matosi.